Sveiki visi, aš Vaidas Saldžiūnas ir čia mes vėl sutinkam karo kambaryje. Šiandien pakalbėsim apie simbolių simboliką. Nusiraminkit, nekalbėsim apie vėliavėlės ir svastikėlės. Man tai neįdomu, tikiuosi daugeliu jūsų taip pat tai nėra pati įdomiausia tema, bet aš apskritai apie simbolizmą, kas yra simboliška pastarą savaitę iš viso to, kas vyksta tiek Lietuvoje, tiek aplink mus, tiek Ukrainoje. Keli momentai susidėliojo ir apie tai norėčiau pakalbėti. Na tai pirmiausia, aišku, yra pasienis. Kelios jau laidos, sakau, viską su Wagner baigiam šitą temą, užrišam, jinai vis tiek išlenda kaip kažkoks tai, nežinau, brūdas neries paviršyje. Tai taip, su Wagner viskas užrišta, bet pasienis su Baltarusija, kaip matome, aktualizavosi tiek Lietuvoje, na, Lenkijoje kaip jau beveik baigėsi, Lenkai savo tą rinkiminį spektaklį kaip ir atžaidė prie sienos, pasakė, kad permetė 10 tūkstančių karių, pasakė, tai nereiškia, kad visus juos ir permetė. Surengė didžiulį karinį paradą Varšuvoje, vėlgi geras tiek karinis spektaklis, tiek visuomenės nuraminimui, tiek priešrinkiminis šou. Patys Lenkai to iš tikrųjų net neslėpė, bet viena yra padaryti šou, o visai kas kita yra jį tęsti, tai vat pažiūrėsime, kiek Lenkai iš tikrųjų galės tęsti visą tai. Turime ne kiek galės laikyti karius pasienyje, ką tenai veiks, kiek laiko tenais užtruks ir čia mes to tikriausiai, ties pasakos, labai ir nematysime. Mes išgirdome, sukramtume tą žinutės, kad Lenkai kažką tai daro ir pas mus natūrali reakcija Lietuvoje turiu minį. Aišku, vasaros sezono, gurkų sezono metu buvo, o tai ką mes? Va, Lenkai daro, o ką mes? Nu, o ką mes? Tai pas mus irgi reikėjo kažkaip tai atsakyti, kažkaip tai surengti pakazuchą, kad bent būtų minimaliomis pastangomis, minimaliomis išlaidomis, kažką reikia daryti. Nu, iš tos serijos kažką reikia daryti, tai ir padarėme. Tai pirmas dalykas, kas buvo įrengta, tai pasienė tie dideli absurdiški raudoni plakatai, skelbintis apie tai, kad į Baltarusiją geriau nevažiuoti arba susimastykite, ko jūs tenais važiuojate. Užrašai anglų kalba, tai nu, čia jau kam reikėtų iš tikrųjų susimastyti, kadangi užsienio reikalų ministerijos iniciatyva jie rinkti, tai čia matyt didelis klausimas iš tikrųjų kyla. Kam jie skirti, turint omeny, kad pasienio gyventojai, būkime sąžiningi, na, tikrai retas, kuris moka anglų kalbą, jo labiau baltarusius. Baltarusiai, kurie moka anglų kalbą, tai jie labai tikėtina didelė dalis jų, aš nekalbu apie specialių tarnybų pareigūnus, bet apie tuos jaunus baltarusius, jie iš Baltarusijos pabėgo 20-ais metais po didžiųjų protestų Baltarusijoje. Pabėgo į Lietuvą, aišku, pabėgo ir į Lenkiją, ir čia jau yra galybė, 10 000, kaip dabar sužinojame, atsinaujino kalbos dėl to, kokia grėsmė kelia Lietuvos nacionaliniam saugumui. Daug yra vandenėlio, daug generinių pasvarstymų apie tai, ką reikėtų su jais daryti. Štai kai kuriems žmonėm, kurie čia netgi ilgą laiką gyvena, neišduodami leidimai gyventi, neišduodamas politinis prieglobstis. Kągi visą tai reiškia? Ar čia mes iš tikrųjų pradėjome rimčiau žiūrėti, o gal netgi, ką Algis labai mėgtų apie tai kalbėti, susirūpiname tomis litvinistinėmis idėjomis, kurios sklinda iš Baltarusijos, ypač opozicijos, Balta, Raudona, Balta, kurie kviežiasi Vilniaus, Lietuva vadina savo LDK protėvynę, o ta dabartinė Lietuva, kurioje mes visi gyvename, čia na, jie vadina tiesiog žemaičių žmudzinų palikuonėmis, kurie neturi nieko bendra su LDK. Tai galbūt iš tikrųjų tai vyksta. Pasižiūrėkime dar į kitą veiksmą, be šito absurdiško raudono ženklo, kuris pasienė anglų kalbą, yra taip pat šią savaitę uždaryti 2 pasienio punktai. Apie ką irgi anonsuota, nes reikia kažką daryti. Nuvažiuoja ministrė Hakis spalvom apsirengusi, labai ryštingai pakalba, mes čia uždarysime, suvaldysime rizikas. Logika labai paprasta, kuo mažiau punktų, tuo pro tą mažesnį kranelį sunkiau bus prasiskverti įvairiems provokatoriams. Na, tai vat vėlgi generiškai pakalbame, kad yra galimas kažkokios tai provokacijos, tai tos provokacijos, suprask, gali įvykti tik tai tuose pasienio punktuose. Į tai aš galėčiau taip trumpai pasakyti 2 žodžiais – per vėlai. Visa šitos pakazuchinės akcijos, o niekas kitaip ir negali būti vertinamas, pakazucha,
Jos yra vykdomos per vėlai. Lietuvoje, kaip minėjau, per pastaruosius 3 metus atvyko dešimtis tūkstančių baltarusių. Kodėl tai yra svarbu? Ne dėl litvinizmo, ne dėl įsimaišysių kažkokių, tai netgi Baltarusijos KGB arba Rusijos piliečių, kurie galėtų kelti kažką tai grėsmę nacionaliniam saugumui, netgi ne dėl Vagnerovcų, kurie dabar galbūt gali turėti baltarusiškus pasus. Mes įsileidome dešimtis tūkstančių baltarusių, iš jų gali būti žmonės, kurie jau atvykę, tarpa, kurių mes dabar jau nebesustabdysime jokiomis pakazuchiškomis akcijomis, kurie jau gali įsilieję būti į Lietuvos visuomenę, taip kaip buvo įsilieję į Lenkijos visuomenę. Toli žiūrėti, iš tikrųjų nereikia Lenkijoje taip pat dešimtis tūkstančių pabėgėlių politinių kalinių įvairiausių politinį statusą, politinio pabėgėlio statusą galų gale gavusių Baltarusijos piliečių Lenkijoje. Ir nuskambėjo šią savaitę iš tikrųjų dvi labai svarbios Washington Post beje istorijos. Viena, mano manimu, svarbesnė jų yra, apie kitą irgi pakalbėsim, bet pirmoji yra apie būtent tai, kaip Lenkijoje buvo sugauti šnipai, Rusijai šnipinėjo žmonės, vietiniai, ne vietiniai Lenkai turimeni, bet vietoje gyvenę, tai reiškia, su Rusija nieko bendro tiesiogai neturėjo, jokio pilietybės saitais nesusaistyti žmonės, kurie vykdė Rusijos žvalgybos tarnybų, vėlgi įrodymų kažkokių tai konkrečių galbūt matyti ir nelabai yra, kurie vykdė pavedimus Rusijos žvalgybos tarnybų. Iš pradžių viskas prasidėjo nuo labai paprastų užduočių, tai yra priklijuok lipduką, kuris yra propagandinio turinio, atrodo visiškai nekenksmingas, idiotiškas ir nu, kam jisai gali būti žalingas, priklijuoja prieš NATO, prieš Ukrainos pabėgėlius nukreiptą lipduką ant stulpo kažkur tai Varšuvos centre. Kas iš to? Nieko iš to. Bet žvalgybos tarnybos taip pat renka savo būsimus rekrutus, tai yra pirmasis rekrutavimo etapas, kai atkrenta dalis žmonių, kurie gali tai padaryti, kurie tai įrodo, kurie tai greitai padaro, efektyviai tai padaro. Iš tos mėsos tada minkoma kita tešla. Na, iš mėsos minkoma tešla absurdo, pasakiau, aišku. Bet iš tų atrinktųjų žmonių jau galima kažką tai daryti sudėtingiau, vykti sudėtingesnės misijos. Tos misijos, kaip pasirodė, irgi iš pradžių buvo labai paprastos. Tai yra informacijos rinkimas apie Lenkijos uostus, oro uostus ir geležinkelius. Atrodo, kas čia tokio, taigi visi žino, kur yra oro uostai, kur yra uostai, bet ta informacija, kur kokie laivai atplaukia, kokie lėktuvai, kur kada leidžiasi, konkrečiai buvo užuomina apie Žešovo uostą, tai vėlgi ta kur, vieta, kur per kurią į Ukrainą teka 80% visos karinės paramos iš vakarų į ukrainiečiams. Ir geležinkeliai, kai tiek į sugebama prakišti GPS daviklius į karinės paramos siuntas pačias, arba prie pačių geležinkelių kelio, prie pačių takų, ant medžių arba ant stulpų yra prilipdomos kameros. Minimum rizikos. Tai pati užduotis atrodo labai nesudėtinga. Jinai gali būti labai naudinga, kai tu nori surinkti, detalizuoti, analizuoti informaciją apie būtent tos karinės pagalbos judėjimą, kokia karinė pagalba, kada, pro kur juda, kokiais tempais, ar jinai mažėja, ar jos daugėja. Ir galiausiai buvo užduotis skirtos būtent tiems atrinktiems žmonėms. Paskutinės užduotis tai nuversti. Keltą traukinių nuversti. Iš toj vietoje, aišku, Lenkijos žvalgyba, kuri tam tikrų etapų įsikišo stebėdama operaciją, o geriausia žvalgybinė operacija tokiais atvejais yra tik tai stebėti, žiūrėti, kas bus, iki tol, kol kažkai tai grėsmė nekyla, tai yra vesti savo tą taikinį, galbūt surinkti informacijos apie žmonės, kurie stovė aukščiau, kurie duoda tas užduotis. Iki galo taip ir nebuvo pasiekta, iki šito taško nebuvo prieita, kadangi buvo kilusi grėsmė, vadinasi, to žmonės reikėjo susemti. Tada paaiškėjo, kas tie buvo žmonės. Tai jie buvo žmonės rytų ukrainiečiai ir jie buvo baltarusiai.
Visas šitas dalykas, beje, vyko kovo mėnesį, dabar tik tai daugiau informacijos apie tai paviešinta, aišku, Baltarusijos žiniasklaidoje pirmosiomis netgi valandomis, net tiek dienomis, bet pirmosiomis valandomis, kai buvo sulaikyti Baltarusijos piliečiai, iš karto buvo toksai brosas informacijos apie to žmonės, tai yra nekalta jauna porelė, kuogi čia galėjo nusikalti, Instagramo kažkas tai vietinės žymybės, visiškai nesąmonė, panašiai kaip su Protasevičiaus istorija, iš pradžių Protasevičius, tai yra tas žmogus, kuris buvo į Vilnių skrendant, lėktuvas buvo užgrobtas, nutupytas Minske, su juo buvo labai surengta graži istorija, kaip su merginais jis sulaikytas ir galiausiai dabar jam yra kaip ir amnestija pritaikyta, turint omeny, kad visa šita operacija tikėtina buvo Baltarusijos ar Rusijos specialių žvalgybos tarnybų na, kažkoks tai spektaklis siekiant savų tikslų, tai panašiai yra ir su šitais baltarusiais, kurie sulaikyti Lenkijoje. Dabar šitie baltarusiai kuo yra ypatingi. Rytų ukrainiečiai, tai kaip ir viskas aišku, jeigu tu naudojasi jų paslaugomis, tai tu iš esmės pakiši arba juos pačius, sukompromituoji visą kaip ir ukrainiečių pabėgėlių masę, nes tu visus gali tarinėti, kad jie gali dirbti rusams, ypač rytų ukrainiečiai, iš rytų Ukrainos nuo karo pabėgę žmonės. Su Baltarusiais labai panašiai gavosi, kadangi tie žmonės, tie jauni žmonės, bei jauna porelė, kuri buvo sulaikyta, kuri keliavo po visą Lenkiją laisvai, be jokių problemų, neaišku, iš kur gaudo pinigų, mes vaizduojam, kad Baltarusija atvažiuoja čianais ir su prabangiom mašinom vaikšto po prabangias parduotuves, iš kur jie turi pinigų, tai kaip ir įvairiais atvejais ir su Rusijos pabėgėliais daug yra visokių kripto kasėjų arba neaišku, iš kur gaunančių įvairią formą pavedimų pinigus iš neaišku ko ir neaišku kokių verslų užsiimančių. Tai šitie žmonės šią jauną porelę buvo tipiškas atvejis. 20 metais pabėgė nuo politinio persekiojimo, netgi buvo palaikę opoziciją atvirai, Ukrainos vėliavėlę savo profilį užsidėję karo pradžioje. Žinau, tipiška jauna, nieko neįtartina porelė, o vykdė pavedimus, kai reikėjo žymėti traukinius, reikėjo įdėti GPS daviklius į karinės pagalbos krovinius ir neišduoti savų kontaktų, tai yra būtent tie, na, vadinai, sleeper agentai, miegaliai, kurie dar Lenkijoje veikia, kalbant apie Rusijos žvalgybos tarnybas, tai yra GRU, SVR, na, retkarčiais FSB dar kartais naudojama tokioms operacijoms, bet turint omeny, kad Lenkija apsivalė, na, ir Lietuva iš esmės apsivalė nuo visų žinomų veikėjų, tie žinomi veikėjai dažniausiai yra diplomatijos diplomatai, diplomatinė priedanga turintis asmenys, dirbantis ambasadose, konsulatose. Ir Lenkai nuo tokių žmonių apsivalė, dabar jie rusams reikia rizikuoti arba rizikuoti savo jau tais užsislapsinusiais agentais, kurie neturi jokios diplomatinės priedangos. Jeigu jie būtų sugauti, jie gali patekti ilgiem metam kalėjimo, jų jokia diplomatinė priedanga neišgelbės. Tai jie arba tokiais rizikuoja, arba jie, vat, kaip šiuo atveju, outsourcina žmonės. Ir atsorsina tokioms, atrodytų, paprastoms operacijoms, stebėjimo, bet ir kaip matome, jeigu įsikišo Lenkijos jau žvalgybos tarnybos, kai kilo tiesioginė grėsmė, kad traukiniai su kada pagalba bus nuversti, galite įsivaizduoti, kas būtų buvę, jeigu nors viena tokia sėkminga operacija būtų pavykus. Tai tada viskas automatiškai tampa nebesaugu. Nė vienas šalyje esantis baltarusis ir ukrainietis nebėra, na, kaip ir žmogus, kurio galima būtų pasitikėti, ant visų krenta šešėlis, bet net ir tokio atveju, kai jeigu nepavyksta, dabar, kai mes žinome tas istorijas, žinome ir pavardės, pavardė beje vienos iš tų baltarusių opozicionierių ar opozicijos rėmėjų jaunųjų, kuri iš tikrųjų dirba Rusijos žvalgybai Medvedeva, tai na, simboliškai tokia pavardė Lenkijai, bet kuriuo atveju šita istorija tam tikrą prasme baigėsi, bet ir atrišo naujus
naujus kanalus, kaip mes dabar turėtumėm, na, kaip mes, Lenkai svarsto, kaip mes turėtumėm dabar vertinti baltarusiškos pabėgėlius į Lenkus. Ir aš dabar šiuo atveju užduočiau klausimą, o kaip mes, o ką mes? Turint omeny, kad mes dabar tik tai uždarome pasienį, kas visiškai nesustabdys to srauto, kuris jau yra atvykęs, ką mes galvojame apie savo baltarusius? Savo baltarusius turime minėti tuos, kuriuos mes įsileidome, kurie gavo prieglobstį, kurie nuolat atnaujino, kurie gavo darbus čionais, arba kurie netgi negavo, bet jie naudojasi Lietuvos biurokratinė sistema, o tie, kas susidūrė su Lietuvos biurokratinė sistema, puikiai žino, kad Lietuvoje yra tiesiog, na, kalbant apie šnipinėjimo atvejus ir apskritai įtartinus atvejus, Lietuva yra pasako šalis, kadangi kol, aišku, tai yra demokratinė valstybė, kol tu neįrodai kaltės, tol žmogus yra nekaltas, nekaltumo prezumpcija turi galioti, viskas tu yra tvarkoj, bet vis dėlto, jeigu ant kaktos yra užrašyta, kad tu esi labai įtartinas Rusijos agentas ir jeigu tu netgi esi pričiumpamas darantis kažką tai įtartiną, bet netgi ir tokiu atveju Lietuvos biurokratinė sistema, ar tai būtų migracijos departamentas, ar tai būtų nedaug dievo žvalgybos institucijos ar jau labiau policija, sugeba rasti būdų vilkinti laiką ir nieko iš esmės nedaryti, tik tai apsiriboti generinėmis frazėmis, kad vyksta tyrimas, negalima nieko komentuoti. Mes turime iš tikrųjų 10 000 Baltarusijos piliečių, jaunų ir įvairiaus amžiaus, kitokio įvairiaus amžiaus vyresnių žmonių, bet daugiausiai jaunų žmonių, kurie atvyko. Ir negi jeigu mes dabar automatiškai pritempinėjame Lenkijos atveju, tai ką mes darome, mes iš karto suabejomės, argi mes negražiai, mes iš karto metame šešėlį ant visų tų piliečių, iš kurių iš tikrųjų dalis yra patyrę įvairių represijų. Jie iš tikrųjų pabėgo nuo to siaubingo idiotiško Baltarusijos Lukašenkiško režimo ir tai nieko nereiškia, nes jeigu tu vakar esi iš tikrųjų tas nuoširdus pabėgėlis, šiandien tu gali būti užverbuotas to paties režimo. Mes toli pavyzdžių ieškoti neturėtumėm. Lietuvos pokario rezistencija parodė, kad mūsų visas pasipriešinimo, iš esmės, brandulys buvo sunaikintas išdavikų. Tai yra tų žmonių, kurie arba savanoriškai prisijungė prie sovietų saugumo, arba bauginami kankinimais, trėmimais, kitomis bausmėmis, jie išdavė savo buvusius bendražygius. Nors prieš tai yra buvę partizanais patys. Tai nereikia turėti iliuzijų, kad Baltarusijos viso šitame margame opozicijos judėjime, kuriame yra ir litvinistai, kurie lygiai taip pat gali dirbti Baltarusijos režimui, gali būti ir didieji opozicionieriai, kurie lygiai taip pat gali teikti informaciją, nesvarbu, kad ir kokia dabar pasirodė informacija viešo erdvėje, mes tiesiog neturime duomenų, ką iš tikrųjų ir kaip jie elgiasi. Jeigu Lenkijoje sugebėta po Lenkų nosimis vykdyti tokias operacijas, į Lenkams tiesą pasakius labai pasisekė. Nes kai buvo išaiškinta visa šita grupė Rusijai dirbančių operatorių, outsourcingų operatorių, tai atsitiktinumo būdu pasienyje į žmogus